Vėluojat? Rakteliai, spineliai. Na visio, apsisuksi. Rakteliai pas manęs kišenį. Ar rimtai? Gudruolį. Nu sveiki. Tai ką, pirmas normalus video bus dabar po audros tos didžiosios. Prieš tai tokiais intarpais buvau filmavęs šiek tiek, ką veikiam. Tai dabar pabandysiu sudėti eilės tvarka kažkokia. Remonto sezonas tęsias. Jo, biški yra laisvumo. Ir tas laisvumas ką padarė? Tas laisvumas, va. Ką man sakyti? Tai nesakyk nieką, tai parodykim, kaip dirbam. Da, taip gyvenime baisiai nedirbom. Valomoji. Valomoji vadinas Marita. Nu, leis. Taip dirbam. Va taip dirbam. O. Taip, jungiam. Taip, tai šiandien yra Liepos 31. Damušinėjom rapsą, kur nebaigiam kult iki audros tos didžiosios. Liko dar va tiek. Jau kokį hektarą nukūlėm čia tos pajokos, tai išpylėm vieną bunkerį. Kas dabar, kaip pasakiau garsiai, gal nėra pats blogiausias variantas. Nebent nukūlėm daugiau, nes komait be navigacijos, tai aš nežinau, bet aš manau, kad apie hektarą. Tai bunkerys vis tiek bus kokias 3 tonas. Gal ne tragedija. Bet mes prieisim prie pačio rapso. Ir žiūrėkit, ką aš jums parodysiu. Taip, tai čia yra atora. Jinai yra praktiškai visa prasidarius, balta. Yra ankštarų, vat, ankštara yra. Bet yra labai daug prasidariusių. Tai nežinau. Sunku ką pasakyti. Yra biškį liūdna, bet jinai yra praktiškai visa stovinti. Praktiškai visa stovinti. Nu, vat vietom, va čia vat prieki pagulė, bet daugiau mažiau jinai visa stovi. Tai šiandien planas pabaigti šitą laukelį, bet kas liko. Ir rytoj mes jau važiuosim į Excitedą. Tai Excitedas visas guli, bet galėsim palyginti atsidariusių ankštarų praktiškai nėra. Tai vat. Veislių skirtumai. Keliamės į rytojų. O šiaip šiandien planas bus toliau rapsas. Liko dar 13 hektarų. Atvariau su viena pilna priekaba, viena tuščia po vakarą. Tėtis tuoj turėtų atvažiuoti su kombainu. Ir bandysim imt rapsiuką. Tai čia dabar yra Excitedas. Jo yra likę 13 hektarų. Visas laukas atrodo va taip. Guli. Bet kaip matot, ankštaros va čia prasidariusių yra. Bet dar labai minimaliai. O ten kelios. Čia, o šiaip visos yra užsidariusios.
Tai va, labai faini. Mum fainiai, yra kam ne fainiai. Yra kam daug daugiau išbirėję, kaip pavyzdžiui mums su Atoro. Tai mes iš tos Atoros išbirėjusios dar kažkur ten netoli 2 tonų sugraivėm. Tai ir tai da būtų gal ne visai bankrots. Bet yra kas iš vis nei tiek nepaėmė. Kas tik sulekščiuot galėjo. O mum vadevulis davė paimti beveik visą Excitedą. Nes vakar vat kūlėm, tai... Nu, da skaičių neturiu, bet 3,5 bus tikrai. Vienintelis minusas, kad reikia pjaut kaip kviečius, tiek nuo žemės. Tai vakar šitą akmens nepasigavom. Nu, tai žodžiu. Sunkiai, bet į priekį. Va, tėtis atvažiuoja. O kol aš laukiu tėčio, šiuo metu kompiuteris daro video, kaip mes sulaužėm kombainę sraigę. Tai manau, kad neturėsiu laiko prieit prie kompo, kad į YouTube'ą įkelt. Taigi, manau, dar tik rytoj jūs pamatysit aną video, kaip sulaužėm sraigę. Aš ten labai daug palikau medžiagas. Nu, ta prasme, mažai karpiau. Tai jeigu rodau, kaip kažką darėm, tai taip ir palikau. Nenorėjau kažkaip labai iškarpyti, kad paskui... Nu, prisiminimam palikti, sakykim taip. Iš kur ta mada tų šviesų mirgalų? Nežinau. Pavara. Pavara. Kanalin. O, pajungė. Dideli karščiai. Ateik Sahara. O taip jam. Tada tą šnorkelį mauni į triubą. Ir tada... Svarbu nepabėgsiu. O, dar užtrauki. Tada... Gerai. Naujas. Tada jungi fazę. Nu, kiek šiandien nukulsim iki gedimo? Aktarą. Nebuvo protinga juodą maikę šiandien užsidėti, nes saulytė jam gerai. Bet gerai, kad jam, nes reikia džiūtų. Tai va, rapsas, nu, sakykim, proporcijai, va. Telefons, rapsas va toks. Nu, tai va, 2 telefonai. Ajajaj.
reikia atidengti priekabą. Da, biški yra laisvos vietas, porą 100 kilogramų tilps. Gali kažkas norėt dapildyti ir paskui gali būti tragedija kažkam, jeigu nedapildys. O, tiek va vietas yra. Čia nieko gero. Iš lauko? Kodėl? Tai fūrinės tiksliai nebus. Nebus. Bet čia neturbūt. Tai čia 6 hektarai, geriausia atveju 3 tonas, 18 tonų. Man supylė jau 2 bunkerius. Dabar dar ratą apsuks pripildys, jau bus kokias 9 prikultas. Ir dar lika nemažai. Tai gal net bus ir iš 3. Daug parodyk, aš nefilmuos. Nu, 9. Kiek? 7. O. Čia paėmė lapuką iš žmogus priešais. Sako, šiandien pulėt, kur atėjo surinkti lapukų. Šiandien, ne, vakar sakau. Sako, į tos vakar, tu vakar, žinai, sako, pažiūrėk, kaip drėgmės skirias. Tai mūsų 7,7, jo 5,4. Kiek žolės nusipurš. Na, jo. Nepatikėsit, sakysit, meluoju. Aliejus PEM. Skaityk, saują gali, va taip, paimt, suspaust, išbėgs aliejus. Šitam lauke kažkaip daug daugiau žalių kotų. Nežinau kodėl. Vakargi tą pačią veislę kūlėm. Visiškai kitaip atrodė. Viskas beveik ruda. Nu, ko dabar? Gulbių vienodai. Все, mes pakrauti, galime važiuoti.
į traktorių dar neaišku, bet manau gal keli bus, bet nedaug. Всё. Mus atgrįžinėjant namo prieš pačiuose Raseiniuose stabdžiai priekabas pradėjo kirstis. Iš pradžių dar nesupratau, dabar prie sodybos. Kai parlėkiau, kažkaip pamačiau. Nepamačiau, pajaučiau, kad blogai riet kažkaip. Karšti būgnai stabdžių. Kas čia dar per nesąmonė? Kvapas dabar biški toks yra. Čia iš vienos padangas smala kažkokia išbėga. Ajajaj. Tepimo taškai yra, gal čia kertas kažkas. Karšt. Taip, taškas. Šiaip visai neblogs dalyks. Galvojau, kad nesąmonė bus, bet kol kas labai pasiteisina. Problema tik yra vienintelė, kad jeigu yra tepimo taškas kažkur giliau, per šituos gali neprieit, pasiekt. Bet kol kas neradau dar tokią tašką, kad nepasiekčiau. А ты такой, а ты знаешь, какие. Man sakė atvažiuot su puspilne priekaba, pusę gal, šalia griovio, bet ten gali būti šlapia. Bet man sakė 240 arklio galių. Pučia. Paskutinis laukas rapso. Paskutinis rapso laukas. Labai suguręs. Baisiai. Amazing. Juodas auksas byra. Tiesiog byra. Посмотри. Taip, dabar atvarys piktasis, sakys, jūs čia ne taip važiuojat, arba sakys, kaip tik maladiec, jūs čia taip darot čia. Va, žiūrėkit, vėžės kokias. Bet nepasakyčiau, kad nu gal. Va, minusas, tai va čia. Va, čia minusas. Čia nelabai čia yra. Ai, nu va čia yra, va. Parduosim priekabą. Kitais metais, jaučiu. Gal dar kitais. Galėsit pirkt. Čia patvarkysim. Bet jau čia beveik pilna, eik. Čia jau suočiai, dar ten į kraštą. Bet čia jau čia toks, taip sakyčiau, full of wraps. Jaučiu ne taip, full of oil. Gerai. Peace. Viskas yra pradės paskutinis rapso lauks. Bus aleliuja. Pabaigta. Bent viena kultūra. Jau kombainas pilnas. Spaudžia.
bus bairis, kad man čia net netilps į tas priekabas. Kas čia yra? Reiks porą tonų atskirai vežti. Važiuojam dar į geresnę padėtį, pastatysim traktorių ant kalno. Reikės lėtų pavarų. Gal ketvirtą. Atsijungiu dabar stabdžius naukus prie kabės, kad dar daugiau problemų nebūtų. Galvoju, gal krans kertas. To iš ryto nulėksiu į kokią litagrą, nežinau. Nupirksiu, pabandysiu pakeisti. Jeigu vis dėlto problema bus ne čia, tai bus tada pagaliau ateis proga pakeisti antrai zilinį kraną įveikia. Bet manau, kad kransas daugiau nėra kam. Ten lengviausiai vaikšto. Kai balioną nuorinau, viskas ten gražiai juda. Gavom skambutį iš kompanėriaus, kad kuro nebėra. Tai bandysim savo organizuoti, nes visi jau nusiplaut nori. O saulė dar taip aukštai. Nebus taip. Nu, pasigaidinai. O, ras. Viskas, susivarinėjo mašinas. Lika pripildyti hatatuko. Jau greitai įvyks, nes jau kombainai užsidegė. Bet manau, kad viskas netilps į šitą priekabą dar. Nes čia jau šito pilna. Tai vis dėlto rapso šiandien dar neįmušiu. Liks dar rytoj. Tai viskas, ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki.